Savo paskutiniam albume Povandeninės kronikos mes tarsi vystom truputėlį tokią baltišką liniją. Kas čia per šiaurės kryptis pas mus? Bet šalia tos baltiškos linijos pas mus atsiranda ir tokia bendra europietiška mintis. Truputėlį mitų iš senosios Graikijos. Ir bendrai tokių. Daina Adonis. Apie nuostabaus grožio jaunuolį. Jo labai rūpinosi Afroditė. Bet pasirodo ne jį viena. Adonio labai reikėjo ir Persefoniai, požemių deiviai. Jos bandė kažkaip jį pasidalinti, kadangi ginčio niekaip nepavyko išspręst, aišku, Dzeusas turėjo tart savo žodį. Ir jisai pasakė, tebūnie pusę metų Adonis pas Persefonę požemiuose, o likusi laiką pas tave, Afroditė. Prieblanda, o kojų